Sveiki visi, dabar mes randamės Kaune, Aleksote būtent, naujoje Kauno papildų pasaulio parduotuvėje. Pasiekit būtinai Instagram'e, tai papildistas, įmėsiu būtent linką čia nais. Taip pat irgi būtinai palaikinkit, followinkit One and One studijos kanalą ir pačią studiją ir mano irgi Instagram'ą, nes ten matysi daugiau medžiagos susijusios būtent su šita papildų šopu, su pačiais, sakykime, papildais review ir panašiai. Taip kad dabar šiam aptarsim būtent kurį papildą. Pakalbėsim apie testosterono skatinimą, apie tai, kas veikia ir kas neveikia. Ja. Tarp kitko, tai aišku, irgi prisistatyt galėtum. Karolis. Ja. Linas, kas nežinot pirmą kartą žiūrėt, nes gal kita auditorija žiūrėt. Tai kalbėsim šiam va, apie testosterono skatintoją, kalbėsim apie, sakykime, natūralius būdus, kaip galima pakelti tą testosterono lygį. Ir kodėl reikia jį pakelti ir nuo kada, aš manau. Tai gal pirmas klausimas būtų, čia susitatėjai visus jo, papildus. Pirmiausia, Linai, norėčiau pasakyti, kad žmonės suprastų, ką tas testosteronas daro ir ant kiek tai yra svarbus vyrams. Mm. Tai yra bene svarbiausias vyriškas hormonas, kuris yra įtakingas ne tik už seksualinį pakilimą vyrui, bet ir už energiją, už gerą miegą, už sėkmę. Nes vyras labiau savim pasitikė. Nu taip. Jo, tai... Būna alfa. Jo, alfa. Tai jeigu nori būti alfa lovoje, alfa gyvenime, tai turi susitvarkyti savo hormonų balansą. Nes dažniausios problemos būna, kad testosteronas yra per žemas, tada sukyla moteriškas hormonas estrogenai. Ir tokiu atveju vyrai nesijaučia pilnavertiški. Bet, sakykime, testosteronas su vis tiek kažkuria amžiaus riba pradeda kristi. Jo, šiaip standartiškai testosteronas pradeda kristi maždaug nuo 35-40 metų, bet stebint šiuolaikinį jaunimą, kuris nėra pakankamai aktyvus, nesimaitina teisingai. Naktim baliuoja, tai, jo, vakarėliai, automatiškai kortizolio lygis kyla, tai reiškia, stresas pas juos yra daug didesnis, tai visi šitie faktoriai, jie būtent mažina testosterono lygį, didina estrogeno, moteriško hormono. Alaus vartojimas, jisai yra kaip, jame yra fitoestrogenų, kurie sukelia moterišką hormoną, ypatingai prolaktiną, tai esu pastebėjęs, ypač vasaros laikotarpiu atvažiuoja prie ežero, prie vandenų, visur į miškus, alų visi vežasi geria, paskui vaikšto su pilvais atsikišusiais. Yeah, yeah. Tai čia būtent moteriško hormono sukilosio faktorius. Tai yra tam, žinoma, papildai, kurie padeda sumažinti moteriškų hormonų estrogenų lygį, o kiti pakelia testosterono kiekį kraujyje. Tai čia kombinacija tiesiog medžiagų. Jo, tai yra skirtingos veikliosios medžiagos. Ir, žinoma, Amerikoje yra toks būdas TRT, tai yra testosterone treatment therapy, kada yra leidžiamas injekcinis testosteronas, nes tai yra kaip gydymas. Nu, skirto daktaro, jo, bet pas mus tiek Lietuvoje, tiek Rytų Europoje tai nėra visiškai populiaru ir mažai, tai žinoma, tai tokios pagalbos iš medikų nemanau, kad galėtum gauti. O realiai svarbiausias dalykas, nu, iš tikrųjų, su metais tą testosteroną palaikyti lygį bent jau. Vyrui tai čia normaliam. Svarbiausia, aš manau, šį gyvenimo kokybė visai. Ja, tai tarkim, vyresnio amžiaus vyrams, tai ten nuo 40 metų reikia labai rimtai susirūpinti. Ja. Bet svarbiausia yra visada, norint suprasti, koks tas tavo lygis, tai pasidaryti kraujo tyrimą. Nu, tada tik susižinosi. Jo, pasidarai kraujo tyrimą, tu matai, kiek pas tave to tikro testosterono ir tada, nu, aišku, gali ir pasitikrinti estrogenus. Jo, to pačiu. Ir tada žinosi, ko tau reikia. Nes labai daug savo mokslinio. Vėlė kiek. Jo. Tai bandysim pasklaidyti tą šeidą. Jo, pabandykim tada aptarti iš tikrųjų, Linai, kas iš tikrųjų veikia ir kaip veikia. Nes yra daug mitų. Manau, ir pats daug girdėjęs, ir man tekė susidurti. Ja, tai mes turim tam tikrus produktus, bet pakalbėsim konkrečiai gal apie veikliasias medžiagas. Kas yra svarbiausia, tai... Nebandysim prakišti produktų jum. Jo, pakalbėsim apie veikliasias medžiagas ir leisim jum patiem pasirinkti savo tiekėjus, savo gamintojus. Mes tiesiog tai apkalbam tai, ką turim čia po ranka. Yeah. Tai mano supratimu ir kiek man tekė matyti daugiausiai mokslinių studijų ir atliktų tyrimų, tai yra D-aspartamo rūgštis, tai yra D-aspartic acid arba DAA. Produktas būna tiek miltelių pavidelė, tiek tabletėmis. Čia jau kaip kam patogiau pasirinkti. Mm. Tai yra aminų rūgštis, kuri tiesiogiai pakelia kraujo
kraujyje testosterono lygį. Teko matyti mokslinius tyrimus, kad buvo pakelta iki 40%. Geras. Jo, tai mano manimu, tai yra pats stipriausias šiai dienai testosterono boosteris. Tas natūralus vadinamas. Būtent natūralus testosterono boosteris iki 40% galintis pakelti. Reiktų vartoti bent nuo 1 gramo. Bet jeigu, tarkim, turim bėdą mes didesnę, turim žemesnį testosterono lygį pasižiūrėję prie kraujo, tada galėtume ir 2, ir 3 gramus tikrai vartoti, kad padarytume kažkokį darbą. 12 savaičių. 12 savaičių, tai galim padaryti pertraukėlę vieną savaitę, atsistato receptoriai ir vėl tęsim. Nu, realiai su tą mažą pertrauką. Jo, mažą pertraukėlę. O ten kažkokio užkrovų, kažko tokio dalyko nereikia. Ne, nereikia. Realiai vieno. Ne. O tai čia ta, kaip sakėjai, amino rūgštis svarbi. Jo, šiaip būna pirkti arba atskira forma milteliai tabletės, arba yra labai populiaru įdėti į kompleksinius testosterono skatintojus. Nu, tiesiog tas booster, kaip būna. Jo, tai būna, tarkim... Yra kažkuris čia vienas. Jo, mes turim, tarkim, Everbuildo test buildą, turim Warriorso test buildą, turim Greena Death Party Cassis, turim Max amerikiečių. Tai visuose šituose produktuose galima surasti nuo 1 gramų iki 3 gramų per vieną servingą DAA. Yeah. Tai iš karto, tai yra, manau, svarbiausia. Toliau visiems labai populiaru, tikriausiai pats nekartą susidūręs, visi prašo Tribulus Terrestris. Jo, tai aš norėjau klausyti apie Tribulusą. Kiek ir kame ten magijas pačių Tribulus? Magija yra labai paprasta, nes Tribulus Terrestris yra augalas. Žolelės, ar ne, ekstraktas? Realiai tai taip, yra Tribulus Terrestris, tai yra žolelės, kurios augalas augantis daugiau tropiniuose, subtropiniuose klimatuose. Tenais labai svarbu atkreipti dėmesį, kiek veikliosios medžiagos būtent to tikro Tribulus yra Tribulus Terrestris papilde. Yeah. Nes tai gali būti nuo 40-70%. Tai tarkim, tu gali pirkti 1 gramą per porciją Tribulus Terrestris, o tenais galbūt veikliosios bus tik tai 400 mg. Nes žmogui, kad pajausti poveikį, reiktų nuo 1 gramo, galim kelti iki 2-3 vyresnio amžiaus vyrams, tai yra vienas iš populiariausių papildų pakelt potencijai. Tai ta libido kelia, ne? Jo, tai va būtent, kad suprastume, Tribulus Terrestris, jisai nekelia testosterono lygio kraujyje, kaip daug kas galvoja. Jis visi galvoja, tai kalsiu ir viskas bus up, o pavyzdžiui, tie kiti, pavyzdžiui, nu DAA, panašiai visi atmeta, nu, net nežino, nežiūri. Jo, nes tai tiesiog mažai trūks informacijos apie tai. Jo, nes galvoja, minkė. Jo, taip, teisingai, bet tai yra vienas iš veiksmingiausių. Tai Tribulus Terrestris, jisai kelia libido, būtent seksualinį potraukį didina. Netgi moterims yra tam tikrom mažesnėm doziem siūloma naudoti, jeigu turi sutrikimų. Būna tokių dalykų, kaip net kaip gydymas yra taikomas užsienyje. Geras. Tai Tribulus Terrestris, jisai dažnai eina arba atskirai, arba kartu. Jo yra papildomi, kaip čia pasakyti, benefits priedai, nauda teikiama, tai energija, ištvermė, tai netgi galima rasti kai kuriuose prieš treniruotiniuose papilduose įdėta jo Tribulus po kokius 500 mg, nes iš tikrųjų tai yra produktas, kuris duoda momentinį efektą, dėl ko dažnai vyrai sumaišo ir galvoja, kad jam testosteroną žinai kelia. Nes jisai pajunta padidėjusį libido, jisai jo pajunta tokį energijos pliūpsnį, nes būtent Tribulus Terrestris tą padaro. Jisai duoda momentinį libido, momentinę energiją, tai šitoj vietoj produktas yra kaip preparatas tam superinis. Nu, matai, dar kas yra, svarbu, kad pertrauks. Visi pamatuoja produktą, aš manau, su momentiniu pojūčiu, niekas negalvoja, nu, kaip sakyti, tai reikia 3-4 mėnesius, kad pajausti tą efektą, kurio tu gal net ir nejausi, bet, kaip sakai, va, tyrimą pasidaręs, pamatysi ant skaičių, taip, žinai. Tai, nu, truputį nuliūdinsiu, kad pasidarė kraujo Tribulus Terrestris, nepamatysite naudos, netgi pavartoja ten 10 savaičių, 20 savaičių, bet momentinį efektą nuo padidėjusio libido, nuo energijos, nuo jėgos, nuo ištvermės tikrai bus. Tikrai bus, tai yra papildas žolelių pagrindų tiek veganams, tiek visiems, kurie nenori kažkokių tokių cheminių preparatų. Na. Tai prašom, Tribulus visada liuks. Kaila, kad nėra arbatėlės formos, ar yra? Arbatėlės forma yra kitas preparatas, tai yra fenugreek. Tai yra irgi augalas, kuris auga Azijos, Afrikos šalyse. Gryno fenugreek nusipirkti reiktų paieškoti iš tikrųjų, nes dažniausiai tai jo būna kažkoks nedidelis kiekis įdėtas į kompleksus. Yeah. Tai yra augalo
iš augalo išgauta veiklioji medžiaga, kurios reiktų irgi ten kokių 200 iki 500 mg, kad jis iš tikrųjų kažką veiktų. Bet vat, kaip minėjai, nėra arbatėlės. Va būtent iš fenugreek galima užsienyje internete nusipirkti arbatėlės. Yes. Tai yra sėklos, po 2-3 gramus gali įsimaišyti net į košės, jo tiesiog kaip papildą. Jisai pabrinksta ir ją gali valgyti ir tai, okay. Tai iš tikrųjų veikia. Fenugreek veikia ir jisai pakelia ten kokių 10-15% drąsiai. Ok, gerai, kas toliau su tada jau apškalbėjom? Turim labai dar svarbų faktorių, tai yra vitaminas D. Ja. Vitaminas D, daug kas galvoja, tai ok, vitaminas reikalingas, žinom, ten daug kitų naudų jis suteikia, bet testosterono jisai irgi turi įtakos, nes yra atlikti tyrimai būtent su vyrais, kurie gyvena pietuose, pas juos testosterono lygis yra aukštesnis, nes jie turi daugiau saulės. Vitamino D gauna. Būtent, jie gauna daugiau vitamino D, o pas mus Lietuvoje vitaminas D, tai gaminasi ten vasarą, berods nuo birželio vidurio iki liepos vidurio, 2 valandas per dieną, tai mums tikrai jau nepakanka. Vitamino D reikia vartoti nuo 3 iki 5 tūkstančių jų per dieną ir tai nebus tikrai per didelis kiekis, nes daug kas vartoja kur kas mažesnį arba iš viso nevartoja. Tai vitaminas D tikrai padeda skatinti testosterono lygį kraują. Ir tikrai bus pigiau, negu nusipirk biletą nuvaryti į Turkiją ir pasidėginti. Nu, tai, nusipirk tabletį. Reikia, bet... Atostogos visada gerai. Jo, bet turime neiš tai, keurus metus nesidėsi. Taip, taip. Šiaip dar labai svarbus produktas ir aš kiek pastebiu jau populiarėjantis ir tu pasilinai tikrai žinai, tai yra ašvaganda. Aha. Jau. Jo, ašvaganda irgi tai yra augalas ir nustepsite, jisai iš tikrųjų padeda kelti būtent grynojo testosterono lygį kraują, tai yra laisvojo testosterono. Ta, nes jis kortizolį mažina. Taip, teisingai. Nes kortizolis tai yra priešpriešas testosteronui, žmogui nuo streso kyla kortizolis, muša iš karto testosteroną. Ašvaganda, jinai padeda kūnui adaptuotis prie patiriamo streso, padeda atsipalaiduoti. Jeigu vakare prieš miegą ašvagandos 2, 3, 500 mg atpalaiduoja, miego kokybė susitvarko, poilsis, naktį vyksta mūsų visi procesai, kada mes ilsimės. Testosterono lygis gali pakelti iki 20%. Tai įsivaizduokime kompleksą DAA 30%, 40% netgi gali, jeigu didesnis kiekis ašvagandos, mes galim kokį 50% jau pakelti testosteroną tiesiog per papildus. O žinoma, prie to turi būti sveika mityba, subalansuota. Šiaip beje, mytyboje labai svarbu riebalai. Gerieji riebalai, nes būtent testosteronas jisai riebalų pagalba įsiskiria ir gaminasi. Tai šitoj vietoj būna tokių tekia pastebėti, kada vyrai bando nusimesti svorio, badauja ir per ilgos dietos griežtai nukirsti riebalai nukala visiškai testosteroną. Nu, tai matai, šiaip dauguma, sakykime, siek apie paprastus žmonės kalbant, tai jų dieta yra nevalgysiu. Jo, taip, lengviausia. Arba ant baltymų sėdėsi, nes... Kiek ilgai, žinai. Arba ant baltymų sėda, nes prisižiūrėjo tų video su, nu, kaip mes ten kačiokai, žinai, darom, bet iš tikrųjų daug daugiau visko tame yra faktorių. Taip, taip, taip. Tai va čia, žinai, klaidos. Iš nežinojimo, tai, sakau, mūsų tikslas, manau, yra žmonėms padėti. Plius čia kaip irgi, va, apie tas mitus kalbant, sakau, buvo irgi klientų būdavo, kad paim man tribulso ir čia bus magiškai, kaip nuo kokios, žinai, magiškos ampulės, kaip sakau. Tai tu pas mane, kaip pirmą kartą atvykai, atsimu irgi klausyti tribulso, aš tau ką daviau, aš tau daviau bulbinę. Jo, bulbinė tai yra visiškai no-name produktas Lietuvoje. Nu, gal ten vieną, tai žino, ne, tikrai nedaug. Nu, nieks nekalba tikrai. Jo, bet tai yra vėl augalas iš pietų Afrikos, kuris iš tikrųjų veikia. Yra formulė berods 8 mg veikliosios medžiagos padauginta iš 1 kg kūno svorio, tiek kiek reikia sunaudoti. Tarkim, jeigu sveri 100 kg, tau reikia 800 mg bulbinės ir tu gali pakelti iki 20-30% irgi testosteroną. Okay. Tai va būtent sportininkai atsistatymui naudoja bulbinę užsienyje labai populiariai. Lietuvoje kažkaip dar mažai žinomas, bet papildų pasaulyje mes jau turim, keletą metų puikiai prekiaujam šio produktu. Warrior Gami firmos, tai yra tikrai garantuotas, išbandytas produktas. Šiaip kalbant, visi labai užsisiklinė, nes tai basic proteinas, aminkės, vitaminas ir ten tribulsas, o ten, kad yra dar daugiau visokių, kurie veikia, nelabai kas nežino. Nu, tai aš manau, kad žinai, Linai, svarbiausia yra pirmiausia, pasirūpinti savo sveikatą. Faktas. Tai yra vitaminai visi, papildai būtent sveikatai, kūnui,
odai ir visa kita. Nu, taip. Hormoninį veiklą, kaip šiandieną turim. O tada jau dėkim visą kitą, nes nu, puikiai pat žinai, kad numesti svorį, jeigu pas tai būtų hormonų disbalansas, būtų labai sudėtinga. Tai faktas. Nes nu, testosterono tinkamas lygis iš karto vyras yra raumeningesnis, vyras yra su mažesniu poriebalinio paudinio sluoksniu. Yeah. Tai šitoje vietoje pirmą reikia susitvarkyti šitą. Ritmą, reiškimą ir viską. Nu taip. Ir manyčiau, vainikavimui labai svarbu paminėti ZMA, arba atskirai galim pasakyti cinkas, magnis B6. Mhm. Tai yra produktas iš mineralų. Mineralai, kaip ir sakiau, kaip ir vitaminai, taip ir mineralai yra mums reikalingi, nes mes labai daug išprakaituojame fizinio krūvio metu. Nu taip. Ir kad magnio cinko trūksta, tai praktiškai visiems. Čia galima tikrintis ir tikrai tą pastebėsite, kad visalai bus prie patinių normų. Tai ZMA dažniausiai eina 15 mg cinko, 400 mg magnio ir šiek tiek vitamino B6 dėl to, kad padėtų magnį pasisavinti geriau į mūsų kūną. Okay. Bet dabar yra tiek skirtingų gamintojų, kad ZMA būna visiškai skirtingi, būna ir 15, ir 30 cinko, ir 400 magnio, ir 500 gramų magnio. Tai čia tiesiog kiekvienas pasižiūrėkit, ką perkate, kad būtų kiek įmanoma didesnė koncentracija šių veiklių ir medžiagų, šių mineralų. Tai prieš miegą tas papildas? Jo, sakyčiau, valandą prieš miegą tikrai padės būtent magnio pajausti efektą atsipalaidavimą ir atsigavimą raumenų, nes tikrai jis veikia. O cinkas šiaip yra nuostabus mineralas, kuris padeda raudos problemams susitvarkyti, su akne, kas turi bėdų. Tai tiesiogiai neįtakos testosterono lygio, bet ZMA, būtent šitas kompleksas, padės išlaikyti stabilumą. Tai jeigu, tarkim, mes vartojam kažkokius papildus testosterono skatinimui, tai šalia jų būtinai pridurkime mineralus ZMA. Ir jie padės, nes jie veikia tiesiog sinergiškai ir padės išlaikyti tam tikrą teisingą lygį testosterono kraujyje. Okei, okei. Tai va, tai čia yra pagrindiniai, sakykime, būtent firmos pas mumis, ar ne? Tai jo, turim Mexą, turim Warriors, turim Everbuildą. Šitas, aišku, labai retas, jau kažkada aš tau sakiau. Jo, čia šitą produktą, Pregnalona, jį gamina Rytų Europoje. Tai yra vienas iš rimčiausių preparatų. Daugiau nemačiau, kad turėjo. Jisai, čia yra šių kompleksas, jame eina jau ir ZMA, eina alfa kompleksas. Jo, tai iš karto eina ir tribulus tam tikras kiekis, ir kitų veiklių medžiagų. Kombinacija visų. Jo, tai yra keturios tabletės, piliulių pavidalų iš tikrųjų, labai lengvai vartojamas. Tai yra 30 dienų. Dažniausiai visos pakuotės būna 30 dienų. Tai čia visada visų. Jo, standartiškai. Nes nieks daugiau nenori duot, nori, kad pirktum vėl. Ir 30. Taip. Tai va, tai ką, viskas jaučiu aptarė mane visus šitus. Manau, kad taip. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot. Pafollowinkit būtinai Instagramą, o susikūrėm neseniai tik tais papildistas. Tai... Jo, sėkit papildistą Instagram'e, Facebook'e, turit klausimų su manim. Nes vis tiek mesim ir YouTube'ą, o po YouTube'o paskui, manau, gal net ir mesim į tą patį papildistą, tą patį video irgi, kas Instagram'o platformą būna žiūri, o ne YouTube'e žiūri. Video nėra tikrai labai ilgi, tai tikrai galit skirti laiko pasižiūrėti, pasidomėti papildais, nes tikrai plačiai, kaip matot, aptariam ir dozės, kokias reikia. Aš pats irgi va klausau, sužinau kažką naujo. Ir žodžiu, gerkit testosteroną, mylėkit moteris, kočiokit raumenis ir susitiksim kitam epizode. Vasario valentinkė artėja. Jo, užsikrau. Pasiruoškit gerai. Draugai, visi, kas žiūrite šį video, siūlau visiems rašyti po juo, kokias temas daugiau norėtumėte išgirsti. Esam pasiruošę pakalbėti ir apie įvairiausius vitaminus, pasakyti, kas veikia, kas neveikia ir kaip veikia, kiek reikia ko vartoti, visus papildus, tai laukim jūsų komentaruose ir mes su Linu pasiruošę kitos laidose tai aptarti. Tiksliau, aš pritarinėsiu visai paskui. Ir žodžiu, ir paspauskite laiką, subscribe šitam video, pasidalinkit su draugais, nes nu, gera informacija vis tiek. Ir tas jūsų būtent laikas, subscribe'as ir share'as tikrai skatina padaryti daugiau tų video ir padaryti geresnės kokybės. Ir pagaliau pakelti kanalą dar į aukštesnį levelį, nes ir podcast'ai ir viskas vis tiek matot, kokybė tikrai nebloga ir auga. Ir norėtųsi galėti net sau leisti padaryti dar geriau, taip kad jūs kiekvienas patas, sakykime, parama tokia lengva tiesiog paspaudimo ir duoda ir motivaciją. Ir gal kažkada duos tą, kad galėsim dar geresnę filmavimo techniką ir viską įsigyti. Tai va, ačiū. Lauksim visų papildų pasaulį Kaune.